Nu, tai galim tada pradžiai tokia irgi lengva meditacija, tiesiog va, taip susicentruoti, va, sudedam taip rankas, kai mes va, taip sudedam rankas, tada balansuojasi mūsų abu smegenų pusrutuliai ir visas mūsų kūnas pradeda vienytis tiek jausmai, tiek mintis, tai tiesiog va, sudedam taip rankas prie širdies ir užsimerkiam ir tiesiog leidžiam sau natūraliai giliai kvėpuoti. Ir susitelkiam į tai, kas dabar vyksta. Į viską, ką jaučiam, ką patiriam, į dabartinį vyksmą. Pastebim įvairias mintis, jausmus, užsilikusius nuo dienos, įvairiausius įspūdžius. Ir tiesiog galim dabar leisti savo visą tai padėti šoną. Vėliau galima bus prie viso to grįžti, o dabar tiesiog pabūnam šioje erdvėje laisvai. Leidžiam savo protui, jausmams ir kūnui neutralizuotis. Grįžti į nulinę būseną, grįžti į pradžią, į naują pradžią. Galim vaizduoti, pastebėti, lyg mes esame už savo kūną, lyg matytume savo kūną iš viršaus ar iš šono. Jis ramiai sėdi, kaip viskas natūraliai jame vyksta, harmonizuojasi. O mes esame pati erdvė, pati nuovoka, kuri visą tai stebi. Tiesiog jaučiam tai, ką jaučiam, mėgaujamės. Kvėpuojam ir mėgaujamės šituo momentu. Pastebim įtampas ir atsipalaiduojam. Įkvėpėm, paleidžiam, galim padėti rankas, iš lėto atsimerkti ir va dabar jau esame labiau susicentravę ir dabar galime daug geriau priimti visą informaciją, kuri dabar ateis visiškai spontaniškai. Ir čia bet irgi nereikia per daug kontroliuoti to viso srauto tiesiog. Atsipalaiduoti ir klausytis ir leisti savo vat, natūraliai visą tai priimti, vat, kas surezonuoja, tas surezonuoja, kas ką praleidė, tai tebūnie, bus įrašas vis tiek. Tai dabar jaučiu vat, tą tokį irgi impulsą, galbūt ir iš kolektyvinės sąmonės pasidalinti būtent apie visavisatinius principus, apie kuriuos viskas veikia, per kuriuos viskas veikia ir kaip tuo pasinaudoti, kad tai tarnautų mums, kad tai tarnautų mūsų pačiai geriausiai gerovei, kiekvienu momentu visame gyvenime, visuose gyvenimo aspektuose. Kad tai būtų ta banga, kuri mus veda į tą tikrąjį klestėjimą. Tai vat viskas, ko reikia, tik suvokti, kaip veikia visata, kaip veikia gyvenimas ir kaip
eiti iš vien su juo, eiti iš vien su ta visa harmonijos banga, iš kurios viskas ir juda, iš kurios viskas ir organizuojasi. Tai pirmiausia, vėlgi reikia suvokti pačius tos principus. Aišku, kad vat vienas dalykas, kurį labai noriu pasidalinti, kad vat kurį praleidžia netgi dauguma irgi dvasinių mokymų, dauguma guru, tai yra tas momentas, kad kiekvienas iš mūsų esame unikalūs pačios egzistencijos, pačios begalinės egzistencijos aspektai, kurie unikaliai patiria save. Tai va, įprastuose mokymuose yra sakoma, kad yra va šitos laikinos individualios sąmonės, kaip va mūsų kūnai, mūsų asmenybės, galbūt sielos, dar kažkas. Ir po to jau šitas praeina tas individualumas ir viskas grįžta į tą vieną, kad viskas yra ta viena sąmonė. Ir tai čia irgi yra dalis tiesos, bet yra vat ir tas dalykas, kad vat tas vienas, tas, kas iš tikrųjų yra vienas, nediferencijuotas, neišreikštas, tai jame net nėra savęs patyrimo, savęs atpažinimo. Tai tik yra grina būtis. Bet ta būtis vis tiek yra ir jinai pastoviai generuoja tą, kas išsireiškia, tą, kas patiria, tą visą tą, kas yra, galima sakyti, sapnuoja. Ir va, kai tai išsireiškia kaip vat begalybė to, kas yra atspindžių. Ir vat tuo momentu, vat kiekvienas iš tų atspindžių, kuris suvokia, aš esu ir yra unikali visumos versija, kuri unikalų turi savęs patyrimą, kaip viso to, kas yra. Ir turi savo laisvąją valią, kaip išreikšti ir patirti save. Ir va šitas niekada nesikeičia. Ir reiškia, jeigu tu suvoki, kad esi, tai tu visą laiką ir turėsi šitą suvokimą, kad tu esi tu. Nesvarbu, kokiai formai. Formos visą laiką keičiasi ir keisis be galo, bet tu vis tiek tai patirsi, va tuos visus pokyčius patirsi tu. Kaip tavo va, tas unikalus, kaip tavo unikali viską matantį akis. Ir tokių yra begalybė. Kodėl taip yra? Nes taip tiesiog gali būti. Viskas, kas gali būti, tas ir išsireiškia. Kūrinėje yra nevaržoma, tas, kas yra, negali būti nieko apribuotas, nes tai vienintelis dalykas, kuris yra, ir jis išsireiškia kaip begalybė tų taškų, ir kiekvienas iš tų taškų atspindi visus kitus taškus ir visą bendrą visumą. Tai va čia yra tos dieviškos kibirkštėlės, kurios mes esame. Tai va šita mūsų natūra yra amžina, galima sakyti. Mes galime, aišku, tuo pačiu suvokti, kad mes tuo pačiu esame ir tas neišreikštas vienas, bet mes, kaip tas, kas patiria, niekada negalėsime tapti tuo, kas nepatiria. Nes tai jau yra ta dalis mūsų, tas vienis, tas absoliutas, kuris neturi patirties, bet kuriame viskas gimsta, pastoviai. Tai vat jeigu mes esam tas, kas patiria, tai mes visą laiką ir būsime tas, kas patiria. Tuo pačiu ir tas, kas egzistuoja, ir tas, kuris suvokia, kad egzistuoja kaip visas tas, kas yra begalybė, kuri pastoviai generuojasi, pastoviai, ir va viskas, ką mes galime tame daryti, tai tik tais keisti savo reiškiamą valią, ir pagal tai mes keičiame savo kaip va viso to, kas yra patyrimai, ir pagal tai mes irgi jungiamės su tom kitom dieviškom kibirkštėlėm, kurios reiškia savo laisvąją valią, ir pagal tai va viskas dėliojasi, va kaip dabar mes čionais irgi panašiai reiškiame laisvąją valią ir atsiradome čia. Tai taip ir visur, va, yra ištisos realybės, ištisi sapnai, kur va tas dieviškas kibirkštėlės žaidžia įvairiausias rolės ir šitaip geriau pažįsta save per atspindžius, vieni kitiems atspindėdami, vieni kitų reiškiamą valią. Tai va čia yra tie dėsniai, kurie niekada nesikeičia, kad tu egzistuoji, kad tu esi tu ir visą laiką būsi tu. Ir kad tu visą laiką esi čia ir dabar, kad viskas yra čia ir dabar, visos įmanomos realybės, kurias tik galima įsivaizduoti ir dar daugiau, vyksta šiuo metu, toje pačioje vienoje egzistencijoje, tame viename momente. Ir viskas, ką mes patiriam, tai tik tais vis kitokį ir kitokį požiūrio tašką į tą patį vieną begalinį momentą. Tai dar vienas dėsnis, kad viskas ištisai kinta, kad egzistencija lygi kitimui, kad tai nėra dalykas, nėra daiktas, o tai yra procesas. Ir
Va, šitų dalykų niekada nepakeis, jie visur bus. Ir va, dar vienas dėsnis, va tas, kad ką duodame, tą gauname. Kaip mes iš save išreiškiame, taip mums pradeda tą visą kūrinį atsispindėtume visame begaliniame multidimensiniam veidrodyje. Tai šitie dalykai visą laiką yra ir bus, ir visos realybės, viskas, ką mes patiriam, tai tik tai skirtingos konfigūracijos tų pačių dėsnių, kurie niekada nesikeičia. Aiškiai, keičiasi tik tais istorijos, bet visos tos istorijos apie tą patį principą. Tas pats principas, bet vis kita istorija, vis kita istorija ir tai be galo be krašto. Tai vat ir kai žmonės tai suvokia, būna irgi toks kažkoks beprasmybės jausmas tada atsiranda, tai kaip čia dabar be galo, tai čia reiks kentėti ir panašiai, kad čia vos ne kaip prakeikimas kažkoks. Bet iš kitos pusės tai palaiminimas. Argi mes iš tikrųjų norėtume, kad viskas pasibaigtų. Bet mes turime laisvąją valią, mes visą laiką galim rinktis. Nesvarbu, į kokią tamsą ir užmarštį mes nueisime, procesas vis tiek vyks ir visą laiką bus vis tiek nors žiupsnelis šviesos, kuris mus vėl išves į tą pačią šviesą. Ir tai tik praturtins mūsų patyrimą, mes vėl šitaip atrandame naujai save. Tai vat reiškia, kad kartu su žinojimu visą laiką yra ir nežinojimas. Va čia jau viskas, kas išsireiškia toj patiriamoj realybėje, tai išsireiškia dualybėje. Tai reiškia, aš žinau, kad esu, aš turiu va, tam tikrą patyrimą, kaip išreikšta mano valia, bet visą laiką bus va, dar visa begalybė to, ko aš nežinau. Ir tai visą laiką vėl kažką, tu vėl išreikši naują valią ir vėl kažkaip naujai tau atsispindės ta valia. Tai va, tas ir yra pats smagumas ir aš kaip sakau, tai ir yra pati prasmė. Nu, labas. Pasijungiu. Super. Tai va. Dar čia kalbame, vėliau padarysime meditaciją, tai viskas sakė. Okay. Jo, tai va visa prasmė, kaip aš ją suvokiu, tai toje begalybėje tiesiog patirti save kiekvienu momentu kuo pilniau, kuo palaimingiau. Reiškia, leisti savo mėgautis tuo patyrimu, kurį jau turi ir jį naudoti vat, pilniausiai kaip gali. Ir vat, tas ir yra, suteikia tą džiaugsmą. Ten, vat, kaip Kastanedos knygose rašo Don Juanas, kad visi keliai yra vienodi, jie niekur neveda iš esmės, jie yra begaliniai, bet rinkis kelią, kuris turi širdį, nes tas kelias tau bent jau bus nuotaikingas, smagus ir įdomus. Ir mes visą laiką turime galią tai rinktis, nes mes turim laisvąją valią. Mes galime arba priešintis tam natūraliam veiksmui, arba mes galime eiti iš vien su juo, arba šitaip draugaujant kartu su nežinomybė, tiesiog džiaugtis tuo begaliniu savęs atradimu. Tai va ir mechanika, kaip naudotis va šitais dėsniais, kad tai mums tarnautų, va būtent šitaip, kad galėtume vis pilniau ir pilniau išreikšti save, kad mūsų savivoka vis plėstųsi ir patirtume vis daugiau pilnatės ir džiaugsmo gyvenime. Tai formulė yra labai paprasta. Formulė yra tiesiog kiekvienu momentu, va kiekvienu duotuoju momentu, kiekvienu iš to pokyčių, kurį patiriam, iš turimų galimybių rinktis ir daryti tai, kas mus labiausiai įkvepia, kas mums sukelia aukščiausią jaudinimą. Ir daryti tai geriausiai, kaip galime, vėlgi su savo turimom galimybėm, ir visiškai nesitikėti, kas iš to turi būti, vėlgi priimant tą nežinomybę, kad jinai mus nustebintų, nes va tame ir yra įdomumas. Mes iš tikrųjų nenorim žinoti, kaip viskas baigsis, va kaip žiūrim filmą, iš tų visų begalės galimybių mums įdomu, va kaip mes nežinom, kaip viskas susidėlioja. Ir va ta visata, tas gyvenimas turi labai plačias galimybes, kurios visą laiką gali pranokti mūsų vaizduotę ir mums atnešti daugiau, negu mes tikimės. Tai va taip ir prasideda stebuklai, iš tikrųjų, va su šita formule. Tai dabar va pakalbėsiu truputį išsamiau, kad geriau tai suvokti, nes va esmė labai labai paprasta, bet va galime eiti tiesiog į gylį, kad geriau tai įsisavinti, kad labiau tai integruoti į save. Tai visų pirma, va pirma dalis - daryti tai, kas labiausiai įkvepia. Tai pirmiausia, kad daryti tai, kas labiausiai įkvepia, mes turime leisti savo pajausti, kas mus labiausiai įkvepia. O kad pajausti, kas mus labiausiai įkvepia, mes turime vėlgi leisti savo padaryti pauzę nuo visų inercijų gyvenime ir tiesiog vat,
pabūti toj ramybėje, toj tyloj su savim. Tiesiog paleisti visą kontrolę, va čia tam irgi puikus įrankis meditacija, bet ir bendrai. Tiesiog va, atsikeli iš ryto ir va, žiūri, va, kas dabar mane labiausiai traukia. Ir tiesiog va, stengtis tai pajausti, va, ne, be jokių ten iš ankstinių kažkokių irgi apskaičiavimų, įsitikinimų, bet va, tiesiog va, ta, kas ateina iš gilumos, kai mes leidžiam savo atsipalaiduoti, tas va, pirmas impulsas. Ir va, tai gali būti labai paprasti dalykai, tai va, vėlgi neturi būti kažkokia karjera, ten kažkoks projektas pompastinis, tai gali būti tiesiog išėjimas pasivaikščioti gamtoje, po to susitikti su kažkokiu žmogum ir va, tas jausmas šitaip mus ir veda prie vis daugiau ir daugiau tos šviesos, to tikrumo, kuris mes ir esame. Nes va, tas įkvėpimas būtent, tas aukščiausias jaudinimas, tai yra mūsų kūno transliacija, galima sakyti, vertimas iš mūsų tos aukštesnės esybės, iš tos dieviškos kibirkštėlės, apie kurią kalbėjau, kuri tiesiog turi tą savo originalią vibraciją, tą tikrumo, tą buvimo, pilniausio buvimo savimi, tos buvimo ekstazės vibraciją, kuri irgi išsiverčia fiziniame kūne tarp visų šitų aplinkybių, ką mes iš tikrųjų norime čia daryti, kad jaustumėmės tikriausiu savim, kad vat, patenkintume tą savo aukščiausią troškimą kaip tos beribės esybės. Nes mes kaip tos beribės esybės atėjome čia, kad ir tokią ribotą patirtį, kad būtent ir patirtume tam tikras specifines patirtis, kurių negalėtume patirti toj platesnėj savo, tam platesniam savo būviui, kaip sielui, pavyzdžiui, ir taip toliau. Bet to pačiu, kai mes čia įsikūnėm, tai ta aukštesnioji dalis vis tiek lieka, nors ir mes net ir užmirštam, kad mes turime tą dalį, kad mes esame ne tik tai šitas fizinis kūnas ir asmenybė, bet vis tiek yra ta likusi aukštesnė dalis, kuri mus veda per mūsų gyvenimą, ta dalis yra virš laiko erdvės ir puikiai mato vat, tuos, tą visą bendrą žemėlapį, kur mums reikia eiti, kad mes šiame gyvenime jaustumėmės patys laimingiausi. Realizuotume vat, tai, dėl ko mes čia atėjome. Kad patirt kuo mažiau pasipriešinimo. Tai reiškia, vat, yra ta vedanti dalis, tas dvasinis gidas, aukštesnysis protas, yra daug pavadinimų. O šitas fizinis protas, jisai vat, skirtas labiau tiesiog patirti šitą fizinę tikrovę čia ir dabar. Jisai neturi pajėgumo nuspėti, kaip čia viskas bus. Jisai neturi pajėgumo žinoti, vat, kaip čia viskas bus ir kaip nueiti iki tam tikro taško. Jisai, šitą fizinę personą, šitas fizinis konstruktas skirtas tik tam, kad funkcionuoti fizinį realybę ir daryti vat, tai, ką gali geriausia čia ir dabar. Tai reiškia priimti vat, tą vedimą iš gilumos ir ties tuo veikti čia ir dabar. Ir va čia mes tada perinam prie tos sekančios dalies, jog daryti tai geriausiai kaip gali. Tai reiškia, vat, kai mes išsirenkam iš tų rimų galimybių bent vat, dalyką, kuris bent kažkiek labiau jaudina negu visi kiti, tai turim tada veikti ties jo geriausiai kaip galime. Tol, kol tai vat, vis dar turi tą aukščiausią jaudinimą. Kada mes jau padarome geriausia, ką galima, kada atrodo, kad jau nebegalime eiti toliau, tada vėl žiūrime vat, iš to taško, kur mes atėjome, sekančias galimybės. Ir tada renkame sekantį dalyką, kuris turi daugiausiai to įkvėpimo. Tai čia toks kaip kompiuterinis žaidimas gaunasi, kad vat, yra kiekvienoje situacijoje yra ta tokia švieselė, kuri rodo, va čia, veikties tuo ir viskas bus gerai. Tai va, mes ir turime žaisti šitą žaidimą ir va, šitą žaidimą pajungti visus savo talentus, savo vaizduotę, kūrybą, kad galėtume va, pilnai žengti tuos žingsnius ir ateiti iki ten, kur mums reikia ateiti. Ir va, priimti tada jau viską, kas ateina pakeliui. Ir daryti tai tuo pačiu integraliai. Tai reiškia darnoje su kitais, va, irgi mūsų atspindžiais šitoje tikrovė, kitai žmonėm, aplinkybėm, gal net įstatymais, tai vat visi šitie dalykai irgi mums rodo kelią su mažiausiu pasipriešinimu, integralumas, tai reiškia daryti, vat pilnai realizuoti save, nekenkiant nei savo, nei kitiems, kuo daugiau atnešant naudos savo ir kitiems.
Tai va čia ir yra tai, kas mus iš tikrųjų labiausiai jaudina, kas mums ir atspindi tą gėrį, vat, kurį spinduliuojame. Jeigu tai, kas mus jaudina, atneša kažkokios žalos, pasipriešinimo savo ir kitiems, tai greičiausiai reiškia, kad mes tą savo aukščiausią jaudinimą filtruojame per tam tikrus negatyvius įsitikinimus. Iš tikrųjų, paverčiam tai nerimu. Nes vat, kartais mus varo nerimas, o kartais mus varo tas jaudinimas. Tai čia irgi abidvi šias jėgos mus veda, viena arba kita. Tai reikia mokėti atskirti. Ar aš tai, ką darau, darau tikrai iš pilnatvės, ar iš kažkokio vidinio trūkumo jausmo. Ir vat, tai turės visiškai skirtingus padarinius, visiškai skirtingus kelius ir rezultatus. Jeigu mes veikiam iš nerimo, mes galiausiai įkrintam į duobę. Tada jau vėl išlendam ir vėl mus tada aukštesnysis protas veda toliau. Jeigu neklausome, vėl įkrintam į duobę. Va taip viskas tęsis. O jeigu veikiame ties to aukščiausių jaudinimų, tai visą laiką yra kelias su mažiausiu pasipriešinimu. Tada viskas tiesiog teka. Tai va reikia išmokti atskirti, ar mes savo įkvėpimo nedangstome nerimu, ir ar savo nerimo nedangstome įkvėpimu. Tai reiškia, ar, pavyzdžiui, mano įkvėpimas, vat aš, tarkim, noriu kažką daryti, bet turiu įsitikinimą, jog tai yra pavojinga. Geriau to nedarysiu, nes oi, kas čia bus, kaip čia mane kiti pažiūrės, ką pagalvos, ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat šitaip mes savo tikrą įkvėpimą paverčiame nerimu, kažkokią baimę, ir tada mes renkamės tai, kas mums mažiau tarnauja, bet mes tame jaučiamės saugesni, tą vadinamą komforto zoną, saugumo iliuziją. Tada mes pradedam priimti įvairias priklausomybės, nes mes toje savo komforto zonai stingstame ir mums darasi blogai ir tada mes stengiamės vat, irgi kažkaip per tą trūkumą iš išorės kažkiais dalykais užsipildyti pastoviai, kad jaustume mes tame gerai. Bet iš tikrųjų, ką mes darom, tai mes blokuojame savo tikrąjį pašaukimą, savo tikrąjį kelią. Ir va, tiem dalykam, kurie mums mažiau tarnauja, kurie mums žalingi, mes atvirkščiai sukūrėm tą aukščiausią jaudinimo reikšmę. Reiškia, mane, va, tavo protas tada kaip per tos negatyvius įsitikinimus sako, kad va, eik dabar čia įkalk dar kažką tenai prisivalyk ir tau viskas bus gerai. Tai va, čia va, yra šitas žaidimas per savo įsitikinimus. Dėl to labai svarbu va, pasižiūrėti, visą laiką pasiklausti, kodėl aš darau tai, ką darau. Kuo aš turėčiau tikėti, kad elgčiausi arba jaučiausi arba galvočiau taip. Ir va tada žiūriu, va, ar tai ateina iš trūkumo, ar iš pilnatvės. Dėl to va, vėl grįžtame prie to pirmo pačios pradžios, kaip sakau, kad leisti savo pajaust, pirmiausia, reikia tą pilnatvę, tą savo tikrą būvį, tą savo egzistenciją, tą gryną egzistenciją, kuri yra nepribuota jokių formų. Ir va tada, kai mes būnam šitai būsenai, pas mus natūraliai ateina ta pilnatvė, nes ta pilnatvė ir yra mūsų ta pirmoji natūra. Va, kaip tos dieviškos kibirkštėlės, kuri pastoviai atsinaujina kaip visa begalybė, tai iš tikrųjų yra grina ekstazė ir besaliginė meilė, kada mes jaučiamės visą laiką palaikomi ir palaikantis visumą. Tai va ir turime tiesiog įeiti šitą būseną ir ją pajausti ir dar galėsime va tai padaryti per meditaciją. Ir tada vat iš toj būseno ir ateina vat per visą šitą mūsų vaizduotę ir įkvėpimą išsiverčia tas kūrybinis impulsas, kaip mes galėtume šitą pilnatvę dabar geriausiai realizuoti savo patiriamoje tikrovėje. Kaip mes galėtume tuos savo tikruosius namus atnešti čia į šitą realybę ir patirti šitą realybę iš tikrųjų kaip tą vadinamą dangaus karalystę žemėje. Nes jinai ir yra, vat, kaip jie sako, dangaus karalystė plyti žemėje, bet jūs jas nepažįstate ir nematote. Tai va, viskas priklauso, kokioj būsenoje mes esame. Mes negalime patirti realybės tos, kokios mes patys nesame dažnio. Čia va, viskas veikia va, kaip radio bangų analogija, kad yra skirtingi dažniai, va, kaip viskiau, viskas egzistuoja čia ir dabar, ir mes patiriam tą realybę, tą va, dažnį, kurį esame va, pasijungę, kurio renkamės vibruoti savo laisvą valią. Tai reiškia, mūsų stipriausiai įsitikinimai, emocijos, mintis ir veiksmai būtent mus ir įveda į tam tikrą realybę. Tai va, jeigu mes pakeičiame
savo įsitikinimus, atpalaiduojam savo įsitikinimus ir pradedam įsivaizduoti tai, kas mus iš tikrųjų įkvepia, tada ateina naujos emocijos, naujos įkvepiančios mintis ir tada belieka vėlgi daryti veiksmus ties tuo geriausiai, kaip galime. Ir tada mes pradedame patirti, kaip ta realybė pradeda manifestuotis aplink mus ir tai pasijungia visi tie sutapimai ir taip toliau. Tai tiesiog apie kažką atrodo pagalvojame ir po kelių akimirkų tai kažkaip pasireiškia mūsų realybėje. Va tokie stebuklai. Tai va. Ir va tas kitas punktas dar apie nesitikėjimą jokio rezultato. Kodėl tai svarbu, tai vat irgi kaip ir minėjau, kad tas vat rezultatas, tas vat tavo pirminė vizija, kurią mes matome, kuri mus įkvėpia, jinai neprivalo vat taip ir manifestuotis. Reiškia, ta vizija arba kažkoks mūsų planas yra tik tais pirmas žingsnis, kad mes įkvėptume save ir pradėtume daryti veiksmus ir tada gautume tai, ką mums iš tikrųjų reikia gauti. Nes jeigu mes fokusuosime, susisiaurinsim tik tais tiesa kažkokia ribota vizija rezultatų, tai mus gali apsaugoti nuo daug geresnių manifestacijų, kurias gali įvykti šiame gyvenime. Nes kaip ir sakau, čia galimybės yra labai plačios ir mūsų fizinis protas negali viso to aprėpti. Tai, kas mūsų fiziniai protui yra lubos, mūsų aukštesniam protui yra grindis. Jisai mato daug platesnį vaizdą ir jisai mato tą kelią. Ir tas kelias irgi, bet kaip sakoma, Dievo keliai yra nežinomi. Bet to pačiu Dievas visą laiką mus veda trumpiausiu keliu, to keliu su mažiausiu pasipriešinimu. Tai vat kartais mūsų fiziniai protai gali atrodyti, kad greičiausias kelias pasiekti vat tą savo svajonę, vat yra vat taip iš taško A į tašką B, bet galbūt kelias su mažiausiu pasipriešinimu yra judėti vat taip. Įvairiais va tokiais ratais, nes visi tie ratai galbūt prisideda. Kiekvienas tas nukrypimas, arba kaip mes vadinam blaškimasis, galbūt mes per tai atvirkščiai surenkam tą savo įkvėpimą, įdami per skirtingas sritis savo gyvenime, mes geriau pažįstam save ir tada va viską galime sunešti tą tašką. Ir tada tai turės daug didesnę galią, kai mes tai pasiekiam. Tai, žodžiu, esmė yra irgi matyti savo gyvenimą vientisą ir kad mūsų pagrindinė kompaso rodiklė yra pats jausmas, ne formos, ne karjera, ne kažkas, nors tai gali būti ir kažkas konkretaus, čia nuo kiekvieno žmogaus iš tikrųjų priklauso, bet esmė ta, kad tos formos gali keistis ir jos dažniausiai keičiasi, tai visa esmė yra išlikti prie to jausmo, nepamesti to tyro jausmo, kada mes jaučiamės tikriausiai savimi. Tas jausmas mus veda per įvairias formas ir tada, kai mes einam su tuo jausmu, mes pastebim, kad kiekvienas sritis papildo kiekvieną kitą sritį ir mes, vat, kaip ir sakau, nebematom savo gyvenimo kaip kažkokių atskirų sričių, atskirų dalykų, o kaip vientisą holistinę visumą, kuri mus papildo ir įkvepia ir tada mes turim labai daug energijos iš to. Tai vat. Ir kaip ir sakau, tada tai tampa gyvenimo organizuojantis principas, tai tampa gyvybinės energijos variklis, nes tai iš tikrųjų mus labiausiai užveda, vat, kada mes tikrai realizuojam savo pašaukimą ir vat, gauname tos energetinius mainus, mes visą laiką jaučiamės užsikrovę energiją. Ir tada vat, net ir tokie dalykai, gal net kaip maistas ar pinigai, gali nueiti iš vis į antrą planą. Atrodo tada, kad viskas dėliojasi iš pasko. Viskas, ko reikia. Visas, kokio reikia palaikymo. Ir tas palaikymas gali ateiti vėlgi įvairiausiam formom. Tai nebūtinai turi būti pinigai, tai gali būti dovana, tai gali būti kažkoks pasiūlymas, mainai ir taip toliau. Tai vat, žodžiu, gausa yra tiesiog sugebėjimas daryti tai, ką mums reikia daryti, tada, kada reikia tai daryti. Tai reiškia, kad mes visą laiką esame 100% gausoj, čia ir dabar. O dabar mes išreiškiam tik savo valią ir va, turim viską, kas susijęs su mūsų valia, čia ir dabar. Ir turime viską, va, kad galėtume tuo viskuo pasinaudoti tam, kad plėstis ir aukti toliau. Tai va, viso šito, ką aš pasakiau, esmė susiveda į tai, jog nesvarbu, kas vyksta, svarbu, ką mes su tuo darome. Tai reiškia, kad aplinkybės iš esmės neįtakoja mūsų būsenas, o mūsų būsena įtakoja aplinkybės.
Aišku, mes vėlgi per įsitikinimus galime sakyti, kad aplinkybės įtakoja mus, nes va, šitas padarė tą, tą, tai aš dabar jaučiuosi taip, bet vis tiek aš jaučiuosi, aš renkuosi jaustis. Bet žmonės sako, aš jaučiuosi, man padarė, mane sunervino, nes jie tiesiog tiki, kad jie yra va, tos išorinės realybės aukos, kada ta išorinė realybė yra tik jų būsenos atspindys iš tikrųjų. Vienas yra viskas, viskas yra vienas. Ką duodi, tą gauni. Tada ir žiūri, va, tas, kas ateina, tas grįžtamas ryšys yra ne kas kita, kaip tavo jau išreikštos valios kažkoks į atsakas ir tu visą laiką gali keisti savo santykį su tuo, kas jau ateina pas tave ir nuo to viskas pradeda keistis, viskas prasideda nuo vidaus iš tikrųjų, visą laiką, visą laiką. Kiekvienas iš mūsų esame savo patyrimo šaltinis, ta dieviška kibirkštėlė. Ir jo, svarbiausia, ką mes su tuo darome. Ir, va, pagrindiniai mūsų įrankiai, kaip tuo naudotis, tai yra vaizduoti ir įkvėpimas. Ir sugebėjimas prisiminti, kaip žaisti, kad čia, nu, kad čia nėra iš tikrųjų nieko rimto, jeigu mes gyvenam toje amžinybėje, begalybėje ir turim begalybę laiko tyrinėti save, tai tada mes suprantam, kad tai yra tik žaidimas. Ir tada, kada mes tampam žaismingesni su savo gyvenimu, tada ir gyvenimas tampa žaismingesni su mumis. Vėlgi, pagal tą patį principą, dėl to vat, svarbu labai irgi prikelti tą savo vidinį vaiką, surasti jį, kur mes jį užspaudėme kažkada vaikystėje ir vat, vėlgi leisti reikštis. Tai apie tai buvau atskirą irgi sesiją pravedęs, tai yra įrašai, galima kreiptis į mane dėl jų, o dabar va, jau praėjo tam 3 minutės. Ir gal kažkokių vat, iš to, ką pasakiau, klausimų turite, ar pasidalinimų. Viskas aiškiai, ne? Tai vat, kada šitą suvokiam, tai visą laiką galime savo užduoti tokį kontrolinį klausimą. Jeigu matome, kad kažkur stringame gyvenime, kad kažkaip, nu, kažkas ne visai taip dar. Tai tada užduom savo klausimą, ar aš savo gyvenime kiekvienu momentu darau tai, kas mane labiausiai įkvėpia, ar aš tai darau tokiu būdu, kuris mane labiausiai įkvėpia, ar aš tai darau geriausiai, kaip galiu. Tai va čia įeina tas, kad daryti ne tik tai, kas įkvėpia, bet taip, kaip įkvėpia, reiškia pasirinkti požiūrį, kuris būtų aktualiausias. Ir ar aš neturiu jokio tikėjimosi, jokio prisirišimo prie rezultato. Čia dažnai pastrinka žmonės, kad jie vis prisiriša prie kažkokio konkretaus rezultato ir po to gailisi ir galvoja, kad kažkas ne taip vyksta arba laukia vat, kažkokio nušvitimo ar dar kažko ir tai vėl jau praranda tą savo pilnatvę čia ir dabar. Tai vat, tas labai yra svarbu tiesiog susidraugauti su nežinomybė, priimti nežinomybę, nes nežinomybė mums visą laiką atneša tik tais daugiau žinojimo, daugiau to, kas esame. Mes galime tuo mėgautis. O vat, irgi vat, su darimu, taip kaip labiausiai patinka, geriausiai kaip galime, tai vat, čia vat, pasijungia tas vidinis žaismingumas, kūrybingumas ir taip toliau. Tai kartais irgi reikia pakeisti požiūrį tai, ką mes darome ir vat, pažiūrėtų, kaip vaikai jie vat, natūraliai vat, turi savo kažkokį būdą, kaip jie daro dalykus, kaip jiems patinka daryti dalykus. Ir vat, didžiausia klaida, kurią irgi daro ten ar tėvai, ar mokytojai, ar kažkas, kad jie juos nukreipia nuo to, kas jiems patinka ir bando juos suspausti į kažkokią konkrečią pamoką. Kada iš tikrųjų viskas veikia natūraliai tada, kada ta pamoka yra integruojama į tą dalyką, kuris patinka vaikui. Tai reiškia, viską, ką mes jaučiam, kad vaikas turėtų išmokti, mes turėtume tai integruoti į jo va, tą natūralią bangą, kurį įkvėpia. Tada jis norės išmokti vis daugiau ir daugiau, nes tai nekels jam vidinio konflikto su jo tą va, irgi giluminė vibracija, kurio jis yra ta unikalia vibracija. Ir to pačiu kiekvienas vaikas irgi atneša vis kažkokį naujumą. Ir mes juos, kai tas stengiamės mokinti pagal kažkokias senas sistemas, tai jie natūraliai tam priešinasi, nes viskas ir yra apie pastovą atsinaujinimą, ne užsilikimą, ties kažkokiais proto rėmais, kad mes visą laiką vis naujai ir naujai galime atrasti save. Ir taip
pati, kada mes patys vat, pradedam mokytis iš vaikų ir irgi integruoti tą savo vidinį vaiką į gyvenimą, tai irgi tada pradeda viskas labai būti įdomu ir žaisminga, tiesiog bet kur, kur esame, galime mėgautis savo buvimu, savo unikaliu buvimu, kada mes leidžiam savo būti toj savo tikroji unikalioji vibracijai ir nesilyginti su kitais, vat irgi labai svarbu, nes mes unikalus, visi skirtingi, reiškia visi lygus. Tai kaip ir nėra prasmė, mes kada lyginamės pagal kažkokias savybės, mes tik tais ribojam savo unikalumą, vėlgi ribojam tą savo vedimą, tą savo kelią su mažiausiu pasipriešinimu. Tai jo, tas labai svarbu ir vat, įvertinti save, suvokti savo 100% egzistencinę vertę, kad mes esam viso to, kas yra aspektai, be kurių nebūtų viso to, kas yra, visiškai logiškai. Išimtum vieną dalį iš viso to, kas yra, nebebūtų viso to, kas yra. Būtų visas tas, kas galėtų būti, bet ne tas, kas yra. Tai reiškia, jeigu mes jau egzistuojame, tai mes esame 100% verti būti tuo, kas mes jaučiamės ir išreikšti taip pilniausiai, kaip galime ir būti tuo palaikomi. Nes mūsų troškimas ir visatos troškimas vėlgi yra vienas troškimas. Viskas yra viena. Troškimai vėlgi mus veda kažkokiais klyskeliais, tada, kada mes juos paremėm ant trūkumo iliuzijos. Nes iš tikrųjų trūkumo nėra, mes tai galime susikurti, kad man kažko trūksta, kad aš galiu išnykti, kad aš galiu atsijungti, kad aš galiu būti nemylimas. Visą tai irgi sukūrėma iš tos pačios besąlyginės meilės, kurią turime. Mes esame besąlygiškai palaikomi, netgi tikėti, kad mes esame nepalaikomi ir tada patirti tokią realybę. Tai va, ant tiek mylimi mes esame, ant tiek verti mes esame. Ir belieka tiesiog tai galinti ir ties tuo veikti. Jo, arba tada pasitikrinu visą laiką, ar aš darau tai, kas man labiausiai įgavė, geriausiai kaip galiu, nieko nesitikinti. Ir tada žiūriu, ar viską įvykdai teisingai. Ir va, žiūrėti tas, galbūt kažkuriuose gyvenimo srityse, kažkokiais momentais per savo dieną, taip, aš tai darau visiškai 100%, bet galbūt kažkuriuose srityse, galbūt kažkuriuose darbuose aš tuo nesivadovauju. Ir va, tada reikia žiūrėti būtent į tas vietas, kur mes to nedarome. Ir tada vėlgi žiūrėti, o kodėl aš to nedarau, ką aš galėčiau daryti kitaip, ką aš galėčiau pakeisti, kad būtų taip. Kokie galbūt įsitikinimai. Kartais reikia pakeisti požiūrį, kartais reikia pakeisti ir aplinką, ir veiklą, ir taip toliau. Tai čia va, viskas priklauso nuo mūsų. Vėlgi, nu, tas jausmas mus veda ir vaizduoti, va, irgi yra ta komunikacija su aukštesniuoju protu. Kai mes leidžiame savo atsipalaiduoti, savo vaizduoti, tai pas mus pradeda ateiti žinojimas. Ne tada, kada mes mastome, nes kai mes mastome, mes prikuriam dar daugiau klausimų ir galvos ir taip toliau. Kada mes atvirkščiai atleidžiame mąstymą ir tada galime jau pakilti tą žinojimo lygį, tą aukštesnį lygį, kur jau viskas yra žinoma. Ir man tai vyksta natūraliai. Aš vada atsisėdu pamedituoti, kad jis ištenka 10 minučių ir aš jau puikiai viską žinau, ką aš noriu daryti ir aš esu jau pilnas įkvėpimo tai daryti. Tai va, ir dėl to vat, meditacijos esmė irgi yra ne pastoviai būti meditaciniai būsenoje, tiesiog priprasti prie tos natūralios savo pilnatvės būsenos, kad galėtum ją įnešti savo kasdienį gyvenimą. Ir visą laiką būti joje nepriklausomai, ką darai. Ir čia su įdirbiu tas ir vyksta. Tai va. Ok. Leidžiam savo išsimerkti, bet patogiai išsitiesiam, kad nugara tiesi būtų, bet nepertimta, tiesiog vat, tiesų stuburas ir viskas, kas aplinkui tą stuburą, tegu sukrenta, atsipalaiduoja, tegu pilvas subliūkšta, pečiai atsipalaiduoja, tegu kraujas laisvai teka per visą mūsų kūną ir sušildo ir atpalaiduoja kiekvieną sąnarį, kiekvieną raumenį. Tegul viskas ištešta natūraliai, tik tais palaikom tiesą nugarą. Ir va, galim jausti, va, kaip
nuo viršugalvio į apačią tiesiog eina tokia atpalaiduojanti srovė. Energijos tėkmė, kuri viską atpalaiduoja. Pažįstam kiekvieną įtampą, va veide, ypač akiduobėse. Dabar mums nereikia akių, dabar mums nereikia burnos, galime atpalaiduoti žandikaulį, galime atpalaiduoti balso stygas, kaklą. Ir tiesiog taip toliau. Viskas atsipalaiduoja. Galim leisti šitam instrumentui dabar ilsėti. Duoti meilės savo kūnui. Jis labai jau gerai šiandien padirbėjo ir gali dabar gauti poilsį. Tada galim pastebėti, kas vyksta mūsų galbūt mintyse, gal kažkas iškyla. Ir tiesiog irgi leisti tam būti, nesigilinti taip, paleisti norą išsiaiškinti bet ką. Paleisti bet kokį tikėjimąsi apie tai, kas dabar bus, kas dabar vyksta. Tegul visos tos mintys ateina ir praeina. Kaip ir visas emocijos, visi poreikiai, tiesiog paleidžiam dabar visus savo poreikius. Šiai meditacijai, dėl šios meditacijos. Kai mes va taip va viską paleidinėjom, tada mūsų dėmesys natūraliai koncentruojasi. Būtent per atsipalaidavimą vyksta susitelkimas. Iš visų skirtingų savo dalių, va ta dėmesys, ta energija pradeda telktis. Ir va su šita sutelkta energija mes tada galime jau kažką nuveikti. Daug kokybiškiau. Tai va, pajauskime tą savo energiją ir su ta energija galime pradėti atverinėti savo vaizduotę, vėlgi savo komunikaciją su tom visom paralelinėm realybėm ir aukštesniuoju savim. Ir dabar galime įsivaizduoti kažkokią situaciją, kažkokią artimiausia situacija mūsų gyvenimuose, kada jautėme labai didelį nerimą. Ta situacija, kurioje jautėme ir vis dar jaučiame pasąmoningai didžiausią įtampą. Tegul pasąmonė natūraliai dabar išrenka tą situaciją ir mes dabar vėl grįžtame į tą situaciją, kur jaučiasi didžiulis nerimas. Galbūt nesaugumas, įtampa. Neužtikrintumas, vat svarstymas, kas bus, įsiskaudinimas, neteisybės jausmas, bet kas vat iš tų emocijų, tų sunkių emocijų, kurios mus sunkina, per kurias mes esam pastoviam energetiniam konflikte su savim ir tai siurbia mūsų energiją. Va dabar, kai jau tai įsivaizduojame, leidžiam sau tai jausti, galim dabar susikoncentruoti į tai, ką jaučiame savo kūne. Va būtent kas vyksta kūne. Galbūt kažkokia įtampa pilve, galbūt krūtinė, galbūt gerklė, galbūt galvoj. Kažkoks virpuliukas, drebuliukas, įsitempimas. Ir dabar fokusuojamės būtent į jausmą fiziniame kūne. Tegul ta situacija palengva ištirpsta, visos mintys su tuo susijusios, emocijos ir tiesiog susitelkiam va būtent į tą jausmą kūne. Ir leidžiam savo pajausti, vat kas tai iš esmės yra, tik tais kažkokia įtampėlė kūne. Bet čia yra tik tais mūsų energija. Nieko daugiau. Mūsų energija, kurią mes va taip kažkaip sukoncentravom tam tikroje kūno vietoje. Ar keliose vietose. Tai va dabar jaučiam tą energiją. Ir atrišam tą energiją nuo šitos situacijos.
Ir dabar kartu su šita energija, kartu su visu šito jausmu, kurį dabar jaučiame, galime keliauti į kitą situaciją, kur pastaruoju metu jautėme didžiausią pozityvų jaudinimą, kur jautėmės visišką euforiją, didžiulį džiaugsmą, kažkokį tais didelį pasisiekimą, galbūt net smulkų dalyką, kuris mums sukelia labai daug gerų jausmų. Ir vat įliejam tą energiją būtent į tą momentą, į tą įvykį, į tą jausmą. Leidžiam savo pajausti dabar va, tą kitokią energiją. Kaip ta pati energija išsiverčia kitokiu būdu. Jaučiasi galbūt kažkaip kitaip negu anksčiau. Ir dabar vėlgi susifokusuojame tai, ką jaučiame savo kūne. Ir palengva pamirštame tą situaciją, paleidžiam visą tą situaciją, viską, kas su tuo susiję, ir tegul lieka tik tai tas jausmas kūne, tik tai ta energija, kurią jaučiame dabar fiziškai. Nepamirštam giliai kvėpuoti, tai mums padeda balansuoti su visais šitais jausmais. Ir dabar galime su šituo jausmu vėl grįžti į tą prieš tai buvusią situaciją, kur jautėme nerimą. Ir įnešti va šitą įkvėpimą, šitą pozityvę energiją, būtent į tą situaciją, kur jautėme tą nerimą. Tiesiog matykime dabar tą situaciją, pabandykime ją susieti vat, su priešinga emocija. Tiesiog vat, atsitapatinti dabar nuo to įvykio ir tiesiog sakyti tam įvykiui taip. Taip. Aš tai pripažįstu, aš tai myliu ir aš tai paleidžiu. Pripažįstu, myliu, paleidžiu. Pripažįstu, myliu, paleidžiu. Pripažįstu, taip yra, kaip yra, myliu yra, taip kaip yra, myliu taip kaip yra ir va, paleidžiu, taip kaip yra, yra, leidžiu tam būti. Tada galime jausti, kaip va ta, tai, tas jausmas susijęs su ta situacija irgi atsipalaiduoja, kaip tai plečiasi, tas jausmas plečiasi ir dabar jau šita situacija mums pradeda sieti su meilė, priėmimu. Ir tai jau visiškai nebekabina tada mūsų dėmesį. O, tai tik dar vienas įvykis. Dar viena patirtis, dar vienas atradimas apie save, per kurį mes galime vėlgi geriau pažinti save ir žinoti, kas mus labiausiai jaudina. Net ir per tuos dalykus, kurie atrodo priešiški, jie mums vis tiek pasitarnauja. Nes per kontrastą mes galime vėlgi geriau atpažinti, taip kas esame. Ir dabar vėl su šituo jausmu galime pereiti vėl prie tos pozityvios situacijos. Ir įnešti galbūt daugiau ramybės irgi į tą pozityvią situaciją, nes kartais net ir va tose labai jaudinančiose situacijose, kai mes peržengiam savo ribas, mes sukuriam tam tikrą įtampą per tą pozityvų jausmą. Galbūt pradeda stipriai plakti širdis. Atrodo, va toj susprogs smegenis nuo viso to gėrio. Vat priimti tada šitą situaciją, bet irgi kaip dar viena neutralią situaciją. Sakyti šitai situacijai, vėlgi pripažįstu, myliu, paleidžiu. Pripažįstu, myliu, paleidžiu. Tiesiog paleidžiu sureikšminimą. Nes be abejo, visą laiką įvyksta kažkas naujo, labai įdomaus, mes linkę labai susireikšminti.
Tai vėlgi kūrė tam tikrą įtampą ir tada mums atrodo, kad mes net laikysime to gėrio. Bet tai vyksta tik tai todėl, kad mes per daug tai sureikšminame. O čia tik dar vienas patyrimas. Aš esu nuo to laisvas. Ir va dabar galime pakilti virš visų šitų patyrimų ir va pajausti save kaip tą, kuris patiria visas šitas patirtis. Sunkias patirtis, lengvas patirtis, skaudžias, malonės. Ir va pastebėti va tą, kuris tai patiria. Kas visą tai patiria. Tada mes galime pajausti, kad iš tikrųjų visos šitos formos, visi šitie patyrimai niekaip negali paliesti mūsų šios nuovokos. Tai niekada nepakeičia to, kas mes esame. Kaip pati egzistencija. Kaip tos pačios egzistencijos aspektas. Be galo patirinti save visais įvairiausiais būdais. Ir visas šitas patirtis yra subjektai mūsų egzistavimui. Tačiau mūsų egzistavimas nėra subjektas toms patirtims, toms taisyklėms, kaip erdvė, laikas ir taip toliau. Visa tai yra mūsų nuovokoje, visą laiką. Ir mes esame visą laiką laisvi. Ir visą laiką laisvi rinktis, į ką fokusuotis, kokias reikšmės suteikti. Nuo šitos nuovokos, nuo šitos savo nuovokos mes niekada nepabėgsim. Tai mūsų pirmoji natūra, kuri iš tikrųjų neturi pradžios ir pabaigos. Pastovi yra, pastovi atsinaujina. Pastovioj ekstazijai, pastovioj palaimai. Ir ši palaima, vėlgi, iš mūsų nieko nereikalauja. Mes neturime nieko daryti, kad tai tiesiog būtų, kad tai tiesiog jaustume. Tai vyksta visiškai natūraliai. Nereikia jokios priežasties. Tai yra visiškas be priežastinis džiaugsmas. Tiesiog natūrali palaima būti. Ir va šitą jausmą mes galime įnešti bet kokią savo gyvenimo situaciją. Bet kurį veiksmą. Ir tiesiog mėgautis tuo veiksmu, kuris vyksta. Kad ir kaip tai atrodytų, mes visą laiką galime mėgautis, visą laiką galime būti toj pačioj palaimoje ir tiesiog stebėti visą tai kaip filmą, stebėti visą tai kaip žaidimą. Ir žiūrėti, kas bus toliau, o kas bus toliau, o kas bus toliau. Tiesiog stebėti. Būti nustebintam. Stebuklas. Būklė stebėjimą. Stebima būklė sukuria stebuklą. Va tada mes galime leisti savo pilniausiai tame visame veiksme veikti. Tada mes galime iš tikrųjų pilniausiai ir įsitraukti visą tą žaidimą, visą tą iliuziją, nes mes nebijome kažko prarasti, nes mes negalime savęs prarasti. Mes galime žaisti pilnu potencialu. Ir va tame ir yra visa ties prasmė. Kiekvienu momentu, kad ir kur esame, kad ir šitoje žemėje, tiesiog kuo pilniau patirti save šitą esamą momentą, šitą dovaną. Ir dabar galime dar patirinėti, iš kur šitą nuovoką ateina. Kur ateina šitas suvokimas, kad aš esu aš, kad aš esu, kad aš visą taip pat ir. Tiesiog leiskim savo, nukreipkime dėmesį būtent giliai, giliai
į vidų. Iš kur tai ateina? Iš tikrųjų, tai yra virš mūsų vaizduotės ir mes tai galime pajausti tik intuityviai. Be abejo, mūsų vaizduotė galime mums pateikti vis tiek kažką, galbūt kažkokį jausmą, kažkokią beribę tamsią erdvę ar šviesią erdvę. Tai tiesiog leiskime tam būti, bet eikime giliau ir už to. Už visko, ką natūraliai pateikia mums. Vaizduotė, būsenos kūne. Ir pačia mes galime pajausti tą vienį, tą šaltinį. Iš kurio ir gimsta tavo originali vibracija. Visiškai nepriekaištingai. Tobulas vedimas. Tavo giliausias troškimas kiekvienu momentu. Tu esi šaltinis. Ir tau užtenka būti. Plaukti su šita banga. Ir ši banga žino, kur ji turi plaukti. Tiesiog būk šita banga. Tekėk su šita banga. Nes ši banga teka harmonijai su viskuo. Viskuo, kas yra, kiekvienu momentu, pačioj geriausiai harmonijai, pačiam geriausiame santykiai. Tu esi integrali visuma. Viskas vyksta taip paprastai, taip lengvai, kad atrodo, jog tau net nereikia kažko daryti. Nes tu ir tampi tas darymas. Natūralus darymas. Gerai, giliai įkvepiam ir paleidžiam. Balansuojam šitą energiją, integruojam dar kartą giliai įkvepiam, įtraukiam, tai paverčiam, tai savo energiją ir paleidžiam į savo atmosferą, tegul tai skleidžiasi, informuoja visą visatą apie tai, kas mes renkamės būti ir gauti daugiau palaikymo susijusios su tuo. Ir dar kartą giliai įkvepiam ir užlaikom ir kristalizuojam šitą naują vibraciją, šitą savo tikrąjį vibracinį parašą, kuris esame. Jis yra mūsų prigimtinė teisė. Ir pajauskime tą stiprėjantį poreikį tai išreikšti, tai paleisti. Ir paleidžiam, iškvepiam, tegul pasklinda per visą begalybę. Tegul vibruoja ir rezonuoja mūsų tikrų rezonansą. Tegul tai skamba mūsų tikrąją melodiją. Klausykime tos melodijos, kad ir kaip mums vaizduoti ją dabar pateikė. Klausykime savo vidinių klausimų. Matykime tai savo vidinių matymų. Ir jauskime tai. Pirmiausiai, kaip galime, įsileiskime tą vibraciją. Bet ir kaip tai ateina. Ir būkime tuo, įkūnykime tai, įgyvendinkime tai, nes mes tai galime. Tai yra mūsų laisva valia. Ir tai sukuria visus pokyčius pasaulyje, kurį
patiriam vėlgi iš savo unikalios perspektyvos. Pagal tai, kokią būseną renkamės, tai tokį pasaulį ir jungiamės. Nes visi pasauliai, visas įmanomas versijas egzistuoja čia ir dabar. Bet toj vienoj begalinį televizijos stotį, kur visi kanalai vyksta vienu metu. Tik visi, ką tu renkiesi fokusuoti. Ir visi pasirinkimai lygiai verčiai. Ir tau nereikia nieko nuvertinti, nieko neigti, prieš nieko priešintis. Tiesiog rinkis tai, kas tau aktualu, visiškai laisvai, leidžiant visiems kitiems taip pat rinktis. Viskas yra tobula, kūrinyje yra. Tobula ir visi keliai veda į tą patį šaltinį, kuris esame. Gerai. Ir dar kartą giliai įkvepiam. Pajaučiam save savo kūne dar labiau ir galim po truputį sugrįžti. Iš lėto atsimerkti. Ir vis dar jausti šitą būseną. Išmokime laikyti šitą būseną. Nesvarbu, kad dabar matome, kad dabar pasijungia daugiau pojūčių, mes vis tiek galime jausti tą palaimą, kurią ką tik jautėme. Tai niekada niekur nedingsta. Klausimas tik tai svetku, kaip mes paskirstome savo dėmesį. Ar mes visiškai įsitraukime į iliuziją, ar mes leidžiam savo būti pusiausvyroj tarp tos beribės palaimos ir konkrečios išraiškos šitoje realybėje. Aš pats atrandu, tai fainiausia būti tame balanse. Kartais būna ir įsitraukiam kažkur, užsimirštam, bet tada kartais reikia ilgiau pasėdėti, kad prisiminti. Kartais tiesiog galime būti per patį viduriuką. Visame gyvenimo sukūry ir to pačiu stebėjime tame mėgavimės. Meditacija. Kaip jaučiatės? Gerai, aišku. Kaip kitaip. Tai va, aš nežinau, kiek dar turim laiko. 18:09 iki 7. Tai jeigu nori, dar galime apie kažką pakalbėti. Kažkokių temų, vat, kas domina. Man yra tokia proga. Galim pasidalinti kažką. Dar. Bet šiaip iš esmės, nu, taip ir yra. Čia, kada va, tai įsisavini šitos pačius pagrindus, tai kaip ir nu, daugiau irgi nebereikia kažkokių mokymų, tam vaikščiai pastoviai visokias paskaitas, nes užtenka vadovautis šito principu. Bet ar tas principas ir gali vėl nuvesti kažkokias paskaitas, vėl kažkokius atradimus. Viskas yra tame. Ir tai vat, atsako į visus klausimus, kaip man pasiekti tą, kaip aš nueisiu ten, kaip čia išsilaisvinti, kaip jaustis gerai. Tai tiesiog sek šitą formulę. Tai yra grina energetinė formulė, kuri veikia, kuri yra suderinta su tavo natūra. Man taip pastrigo viena tavo mintis. Aha. Žodžiu, kurią išsineščiau šiandien, aha. Kadangi jau aš čia esu, tai aš esu 100% verta būti čia. Taip. Nu, belia kur nebūtų. Taip, belia kur. Ir rinktis belia ką, ką nori. va kaip ir gausa, nes iš tikrųjų nėra tokio dalyko kaip gausos trūkumo arba kaip meilės trūkumo, yra tik tais ta pati meilė, ta pati gausa, kurią mes vėlgi filtruojame, procesuojame per kažkokį tais teisimą tos gausos. Per kažkokį ignoravimą, kaip pažiūrėjau, kažką sureikšminam kažką, kas nu, mums nepatinka, va tik tada ir turime tą 100% gausą to paties trūkumą, tarkim, kai sureikšminam trūkumą, mes turime pilną visą gausą trūkumą patirtie. Ir tai yra irgi ta pati 100% gausa. Ir lygiai taip pat mums niekada nestingsta tikėjimo. Kai žmonės klausia, kaip išmokti tikėti.
Tai tau nereikia išmokti tikėti, tu jau tiki kažkuo 100%, tai yra tavo patiriama realybė. Tai va klausimas, kur tu paskirstai tą savo 100% tikėjimą. Taip, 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 tai irgi yra tikėjimas. Ne, tikiu, tikiu ir ne. Va tada vėl patiriu realybę. Aš galiu tikėti, kad mano tikėjimas nekuria realybės ir tada aš turėsiu tokią realybės patirtį, kur man atrodys, kad mano realybė kuria kažkas kitas, bet ne aš. Jo, viskas paremta ant to, kuo mes tikim, kaip mes save apibrėžiam kiekvienu momentu. Viskas prasideda nuo to. Nuo to tada kyla atitinkamos emocijos, mintis ir elgsena. Tai va, pirma, jeigu norim kažką pakeisti savo gyvenimą, vis laik turim grįžti prie to pirminio šablono. Tai viskas prasideda nuo minties. Nu, nuo įsitikinimo. Bet kažkas nuostatos, kuri veikia jau pasąmonį. O mintis jos vėliau seka tie visi minčių procesai. Nu, bet galima ir taip sakyti, tik žodžių žaismas. Bet galima sakyti ir taip, jo, kad mintis ir vėliau mintis virsta energija ir forma. Va, viskas prasideda jau nuo to. O jeigu emocija kuria mintis, nu, atvirkščiai, ar taip nebūtų? Jo, jo, emocija iššaukia tam tikras mintis. Vat yra įsitikinimas kažkoks, vat, pavyzdžiui, aš esu nevertas, tada man kyla kažkokia emocija, kuri mobilizuoja šitą įsitikinimą, reiškia, aš pradedu jaustis tada nevertas, ta emocija tokia atsiranda kažkokia liūdesys ir panašiai. Ir tada, kada aš esu toj liūdnoj būsenai, tada aš galvoju liūdnas mintis irgi. Tai galima sakyti, kad įsitikinimai yra kaip namo pats modelis, tas visas braižas. Emocijas yra statybininkai to namo, o mintis yra tos visos plytelės, iš kurių statosi namą. Taip, čia toks užburtas ratas. Nu, emocijas, tie, kurie mintis, tada mintis patvirtina įsitikinimą. Taip, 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 ratukas. Kaip ta viskas išmūšti. Vyksta šablonais. Tai tu to negali išmušti visiškai, tu gali tik pakeisti tą šabloną. Reiškia, mes, va, kaip ir kalbėjau pradžiai, viskas veikia tais principais, kad tu egzistuoji, viskas egzistuoja čia ir dabar, kaip vienas yra viskas, viskas yra vienas. Ir ką duodi, tą gauna. Tai tas vyksta pastoviai, tas begalybės ratas ir va, esmė, ką tu paleidi, kaip tu išreiški savo valią, tai va taip ir eina tada kilpa, tada gauni atitinkamą grįžtamą ryšį. Bet va, tos visos kilpos tu nenutrauksi, jinai pastoviai vyksta, tik tais klausimas, ką tu į tai įdedi. Reiškia, mes visą laiką turime kažkokį šabloną, bet vėlgi, ar tas šablonas mums sukuria teigiamus jausmus ar neigiamus jausmus. Ar mes vadovavomės žalingais įpročiais, ar tais įpročiais, kurie atvirkščiai mus motyvuoja ir palaiko gyvenimą. Tai vat, visa esmė tiesiog yra pastebėti tos įpročius. Kai mes pastebim tos įpročius, jie neutralizuojasi ir tada mes galime rinktis kitokius įpročius. Bet mums vis tiek reikia tų įpročių, kad mes turėtume vat, realybę. Kaip ir va, daug kas vyksta automatiškai mūsų kūne, kad mums nereiktų rūpintis, kaip čia širdis plaka, kaip kvėpavimas, kad tiesiog tai vyktų ir mes galėtume jau tada naudoti savo kūną ir kažką veikti, kas mums patinka. Tai jo, vat, tas išmušimas yra tiesiog vat, pamatymas to įsitikinimo. Kada tu jį pamatai, kad tu turi tą įprotį, tai jau nebėra įprotis. Tai yra pasirinkimas. Ir jeigu toliau tai darai, kad toliau tai renkėsi, tada turi savęs klausti, kuo aš turėčiau tikėti, kad toliau tai rinkčiuosi. Tai reiškia, kad mes vis tiek tikime, kad kažkaip mums tai pasitarnauja. Mes niekada nedarome to, kas mums atrodytų tikrai nevertinga. Tai reiškia, jeigu kažką darom net ir savo žalingo, tai yra kažkokia irgi nuostata, kuris sako, kad tai mums kažkokiu būdu pasitarnauja tas dalykas. Ir turime išsiaiškinti. Ir kartais iš tikrųjų galbūt pasitarnauja, kai būna depresija žmonėm, jie tiesiog užsidaro į save, nes jie neranda atsakymų išorėje. Ir jie tarytum per tą depresiją pailsi nuo to savo netikros tapatybės, nuo to savo netikro santykio su pasauliu, kad atrastum vėlgi tą savo giliminę vibraciją. Ir jeigu žmogus ją atranda, tada jis jam ir tą depresiją pasitarnauja ir jis gali tada paleisti depresiją. Kaip ir baimė mums gali pasitarnauti, vėlgi pranešdama, kad mes turim kažkokį įsitikinimą, kad mūsų protas įsivaizduoja, kaip čia viskas bus, nors iš tikrųjų jis nežino, kad bus. Ir tas, kai ačiū baimė, dabar aš matau, kad čia yra tik tais mano proto žaidimai ir aš galiu tada paleisti. Tai va, viskas mums tarnauja. Tiesiog turim išsiaiškinti, kaip mes, kokią mes reikšmę viskam suteikiam.
kai suprantam tas reikšmės, mes galim jas paleisti. Arba vat, kai neleidžiame savo daryti to, kas mus labiausiai įkvepia, galime ir užduoti savo klausimą, kas baisiausia gali atsitikti, jeigu aš pradėsiu tai daryti. Tada tas baisiausia vėlgi mus nuves į kažkokį įsitikinimą, kas irgi yra tik mūsų proto kūryba. Mes iš tikrųjų nežinome, kas bus. Bet tada mes pamatom tą įsitikinimą. Ir šiaip geriausia kastis iki pačių giluminių, nes visi įsitikinimai, jie va taip šakojas, jie visi turi kažkokią vieną šaknį, ant kurios viskas laikosi. Ir būna, kad mes pamatom vieną įsitikinimą, jį tarytum paleidžiame, bet toliau vis tiek vyksta kažkoks negatyvumas gyvenime. Tai reiškia, kad mes netradome to pačio šaltinio. Reiškia, reikia kastis giliau, žiūrėti, o iš kur tas įsitikinimas. Tai aš kaip pats atrandu, tai dažniausiai pats giluminis įsitikinimas būtent remiasi, kad trūkumu, kad man kažko trūksta, kad aš esu neišbaigtas, kad aš esu nevertas, va, saugumo va, tas va, atsirėmimas į saugumą, kad aš esu nesaugus, kad aš galiu išnykti, va, kad aš esu atskiras nuo visos kūrinijos. Tai va, dažniausiai nuo to ir prasideda visos tas neigiamas mintys ir idėjos ir taip toliau. Kada mes grįžtame tą pilnatvę, tada jau iš kažkarto atsileidžia visi šitie įsitikinimai. Ir jo, kartais būna ten pripažinimo noras, galbūt dar kažkokie dalykai, bet va, pagrindė jo atskirumo ir trūkumo iliuzija. Va, tokie pagrindiniai dalykai, kurie mūsų kančios priežastis. Nors ir būda, nu, aš nežinau, ar būda taip sakė, bet ten yra sakoma, kad kančios šaknis yra troškimas, bet aš kaip ir sakau, kad jeigu troškimas paremtas yra pilnatvė, tai nėra kančia. Troškimas veda į kančią tik tada, kada jis remtas ant trūkumo, kad man kažko trūksta, kad aš nepritampu prie visumos ir man tada reikia kažkaip kovoti už savo vietą toje visumoje. Kažkaip dominuoti, pradėti kitus, va, tas maištas pasijungia, nes aš jaučiuosi, kad aš netitinku kažkaip. Tai va, tai čia va, tas ir veda prie visus nusikaltimus ir taip toliau, va, viskas nuo to prasideda. Mes iš tikrųjų turime užtektinai galios, kad nekenkti nei savo, nei kitiems ir būti pačiais geriausiais savimi. Ir kad va, tikra galia yra kūryba, tikras iššūkis yra kūryba, o ne destrukcija. Sugriauti visą laiką kaip ir lengva yra, žiniok, sukurti kažką, va čia jau reikalauja tos galios, reikalauja tos kūrybą. Jo, tai galiu dar paminėti, ką išsinešat iš šito viso. Kas labiausiai, va, tu sakai, va, 100% verta, kaip ta? Kad reikia daryti kažką. Ne tik atrodo, žinau tą teoriją, bet dažniausiai yra sunku kažką pradėti, va, kas patinka. Jo. Tai va tas va, nes pilna baimų, pilna galvojimo, analizavimo ir tiesiog stovi vietą. Aš galvoju su tuo modeliu, ne, mes jį pastebim tą kažkokį neigiamą modelį, kurį mes turim, jis dingsta. Bet čia būna to ramioj būsenai, o vat kai būna tie tokie ekstriniai atvejai, tu vėl įsijungi tą modelį ir elgiesi taip, kaip nu, esi įpratęs dažniausiai elgtis. Nu jo, mes pripratę dažnai grįžtame prie tų savo modelių, mes jas pastebim ir po to vėl grįžtame. Tai čia yra praktika vėl tada pastebėti, kai grįžtame ir vėl savo duoti ataskaitą, kad čia jau senas aš, tai man nebetarnavo ir aš renkuosi kažką naujo. Ir kuo labiau fokusuojamės va, tik kažką naujo, valingai, dedam savo valingas pastangas, tai to greičiau ir pereinam. Ir tada jau tai mus palaiko. Jo, čia yra praktika, čia va tam irgi yra meditacijos, visokie kursai, kur va, atsisėdi, medituoji, kaip ir pasanai, ten tave blaško tos visos inercijos ir tu turi pastebėti, kai to dėmesys pabėga ir tu jį vėl gražini, pabėga ir vėl gražini. Ir po kažkiek laiko jau nustoja bėgioti, jau tada viskas stovi vietoj ir protas jau laukia tavo komandos, ką daryti. Tai jo, čia yra inercija, va, mūsų iš toj fizinį realybę veikia tas inercijos dėsnis. Viskas, vat, ką mes užsukam, kuo mes ilgiau kažką sukome, tai tuo tai turi daugiau energijos ir
net ir kai mes nutraukėme tai, tai vis tiek iš to energijos resurso tie seni įpročiai dar bando su mumis susiskambinti ir mus patikrinti, ar mes iš tikrųjų pasikeitėme. Va čia yra tas, kad mes neturime vat, laukti pokyčio iš išorės, vat, kaip ir veidrodė, mes neturime laukti mūsų atspindys veidrodė pasikeis, mes patys turim pakeisti savo išraišką ir matysime atspindį. Tai vat, būna, kad mes pasikeičiam ir kadangi čia viskas vyksta irgi vat, tai per inerciją, per laiką, erdvė mums tiek gali grįžti dar kažkokie negatyvūs įvykiai, net ir tada, kai mes jau padarėm tą vidinį pokytį, nes jie ateina iš tos inercijos. Bet, kad, jo, bet kada jie ateina, tai va tada jie klausia, ar tu nori tęsti tą savo negatyvę reakciją, ar tu vėl reaguosi taip, kaip anksčiau reagavai, ar tu dabar jau iš tą įvykį atsakysi kitaip. Ir jeigu tu atsakai, nereaguoji, o atsakai, o aš dabar esu kitas aš ir aš dabar nebereaguosiu tai su baime ir dabar tai priimsiu su meilė ir aš... Va. Kažkas man sakys, kad aš tai nekenčiu, aš atsakysiu, aš tai myliu, tai vat iš karto pakeis tą visą grandinį. Tai vat visa esmė ir yra ta, kad kaip tu atsakai, ne tai, kas vyksta, o ką tu su tuo darai, tai viską ir keičia iš esmė. Jo, arba kaip tu sakai, tai reikia tiesiog veikti, daugiau veikti. Daugiau veiksmo energijos, kažkas disciplinos, vat. Būt kažkokia joga ir kažką daryti, nei kas tavo sukeltų daugiau tos darymo energiją. Nes taip tik tais ir žinosi daugiau, kai mes galvojame, mes nu, iš tikrųjų vėlgi nežinome, kaip, nu, čia tik tais proto kūryba, vat, kai kas bus ir kaip bus ir kaip aš tą padarysiu, kaip aš pasieksiu tą tikslą, tai kol mes apie tai galvojame, niekada nepajudėsime iš vietų. Bus kažkių pasiteisinimų naujų, tai tiesiog vėlgi reikia atpažinti, kad čia va, tik aš save stabdau nuo to, kas man patinka ir va, kodėl aš tai darau, kaip man tai pasitarnauja, reiškia, aš kažko bijau, kad kažkas va, bus, tai yra tik tais įsitikinimai. Ir aišku, jo praktika, kuo daugiau darai, tuo lengviau daryti, kuo dažniau perlipi per tas savo ribas, tai tada pradedi jaus, kad tu gali ir per kitas ribas pereiti, ir vėl per kitas ribas pereiti. Man, pavyzdžiui, per parkūrą labai tai pasijautė, va tas judėjimo menas, kai aš pradėjau laukę šokinėti, ten per visokius tarpus kliūtis ir taip toliau, tai tada pradėjau jausti tą tokią galią vidinę, kad aš galiu peržengti, va, kad man atrodo, kad pavojinga čia šok, bet aš iš tikrųjų galiu peršokti ir aš peršoku ir va, viskas gerai. Va. Yra tokia viena, nu, tokia stipri praktika, tai reiškia bijai daryk. tai ko, ten, kur jauti daugiausiai baimės, ten dažniausiai slypi daugiausiai tavo nu, kažkas galios ir tiesos, didžiausias išsilaisvinimas. Perini per kažkokį dalyką, kurio bijai, va, tai tada daugybė kitų baimių ir apribojimų natūraliai atsileidžia. Tai reikia daryti to, ką labiausiai bijai. Jeigu tai vėlgi dera su tavo valia, nebūti va, kažkiem, nu, taip, šiem ekstremistui, žinai, va, vien tik dėl to, kad ten bijai, tai šokti ten kažkur aukštai nuo stogo, ir kur galima susižeisti jau realiai, kur gali būti kažkokias pasimės. Tai va, Visą laiką reikia atsižvelgti į integralumo aspektą, kad suvokit yra pasmė. Aš gal dabar bijočiau čia sudaužyti langą, nu, nes aš bijočiau pasiekmių, bet man ir neapsimoka tada daužyti tą langą, vien dėl to, kad aš bijau pasiekmių. Tiesiog va, tais dalykais, kurie atrodo nesukeltų pasiekmių, kur iš tikrųjų tik tais protas galvoja, va, kaip apie mane pagalvos, bet aš nu, nieko blogo nepadarysiu. Nes dažnai mes save pribojom nuo tokių dalykų, kurie iš tikrųjų nieko blogo nedaro aplinkai, bet mes tiesiog bijome vat, tos savo galios, mes bijome išsišokti tarytum iš tų normų. Mes bijom būti natūralus, iš esmės, nes mūsų nuo mažens mokė būti normaliais. Vat, tu turėtum mirktis taip, tu turėtum būti toks. Netrukdyti kitiem. Nu, arba netrukdyti kitiem. Bet vat, jeigu tu kažką darai, tiesiog kas tau patinka ir jeigu kažkas tai kažkaip reaguoja, pradeda erzintis, tai čia vėlgi to kito žmogaus pasirinkimą. Jis tai gali tiesiog praeiti pro šalį arba gali erzintis. Ir dažniausiai žmonėm patinka, kai mes labiau pradedame skleistis, vat, švytėti, tai iš tikrųjų traukia žmonės. Vat, ir aš kaip parkūrinu mieste, dažniausiai žmonėm tai sukelia šypsenas ir panašiai.
Būna visokių ten babučių, kur sako, va, čia ten jis už tavo išėdė. Tai va, bet vis tiek tai plečia, žinai, sąmonę, tai duodė žmonėm tą tokį, wow, čia kažkas naujo. Šoks atsiranda ir tada klaustukas kiekviename, kas čia tokio, čia kažkas yra daugiau negu mano gyvenime. Ir va, tai plečia, va, tada kaip fokusuojasi tai, kad tu va, nesi aplinkos auka, kad tu atvirkščiai duodi kažką tai aplinkai. Arba aš kaip, pavyzdžiui, einu į šokius, nu, aš irgi mėgstu šokti kartais. Tai aš irgi nesifokusuoju vat į tą, kad aš galiu perimti kažkokias neigiamas energijas iš kitų, o aš fokusuojuosi tai, kad aš atvirkščiai spinduliuoju kuo daugiau pozityvios energijos visiems, kad aš dovanoju tą energiją ir tada aš nejaučiu vat to irgi vat kaip kiti vat. Apsimeta tais jautriais, bet iš tikrųjų jie vat neįgalina savęs, tiesiog sako, kad aš jaučiu tas neigiamas emocijas, jos mane užvaldo, bet čia vėlgi yra tavo leidimas. Ar tu perimi tą, vat, ir jeigu tu perimi tą kažkokią negatyvę reakciją apie save, tai reiškia, tu pats apie save, nu, tu pats tuo tiki. Ir tai vėlgi pasitarnauja. Reiškia, net ir tie visi mūsų nekentėjai ir taip toliau, jie vis tiek mums parodo, ant kiek mes patys netikim savim. Ir tada mes galim pamatyti tai ir vėl atleisti, atpalaiduoti, išjausti ir tada pradėti daugiau tikėti savimi. Matyt, kad čia nėra faktas apie mane, sako, o tu nevykėlis. Bet pasižiūri, bet tai tik įsitikinimas, tai nėra faktas. Ir va taip. Viskas, kas kyla, va, kas kelia kažkokį nerimą, tai nėra tiesa apie mus. Tai ta tikra tiesa apie mus visą laiką mums kels tik tais pasitikėjimą, pilnatvę ir taip toliau ir taip toliau. Tai reiškia, jeigu vis dar jaučiame kažkokį baimę, nerimą, tai reiškia, reikia eiti giliau už to, eiti kiaurį visas tą sieną. Tada mes atrandam tą savo brandolį, kuris visą laiką buvo, bus, ir kuris vibruoja tą ekstazę. Kad ir kiek mes sau leisime švytėti, vibruoti niekada neišsekti.